Noriu padėkoti iš tikrųjų, kad su tokiam gražiom šypsenom, nors ir mums čia gali visko būti, atvykot. Nepamiršot mūsų šventės. Ir noriu pakviesti sceną šitos šventės organizatorių, mecenatą, nuoširdžiausią žmogų, kuris visą savo gyvenimo dalį skiria būtent puoselėjimų naitelių, naitelių šventės šitos liepų žydėjimo, tai Vida Pilipavičienė, ir gal sulauksim ir Roberto Pilipavičiaus. Prašom Vida ateiti ir papasakos mums, nuo ko čia viskas prasidėjo ir kaip paaiškės. Visas pasaulis jau žino, kad yra tokia graži šalis Lietuva. O Lietuva tegu išgirsta, kaip mažam kaimelį skamba lietuviška daina. Labą dieną, mėlyjeji. Ir vėl liepų žydėjimo šventė sukvietė mus į Daknevičių parką. Visiems noriu padėkoti, kad esame čia, nes čia žaliuoja senos liepos. Vaizdelis malonus. O kad vaizdelis būtų dar malonesnis, palinguokim ir padainuokim. Žaliuoja senos liepos, vaizdelis malonus. Svečiai po biškį renkas, žino šventė bus. Vaišinsimės arbatą iš liepų žiedų. Visukim linksmą ratą, bus smagių šnekų. Kaimelis mūsų mažas, bet visiems brangus. Išsaugosim tą pažadą, nors lietutis pliums. Lia, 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 lia. Ir visi kartu išsaugosim tą pažadą. Negirdžiu garsiau, visi kartu išsaugosim tą pažadą, nors lietutis pliums. Na ir aš padainavau. O kad lietutis mus negazdintų, mes parko šeimininkai netinginiavome rudenį. Darėme stogelius ir mums padėjo darbštus vyrukai. Šiandien aš jiems noriu dar kartą padėkoti. Tai kaimynui Gintarui iš sekančio kaimo. Gintarai, ateini čia pasirodyti, ateini. Paplojam visi, o rudenį tai lietus lyjo ir vėjas pūtė, o jis nepabijojo ir lipo ten aukštai. Tvarkant elektros reikalus noriu padėkoti ir Tomui. A Tomu kas yra? Tomai. A nėra Tomo. Nu tai Tomo draugė paims. Paplokim. Iš tikrųjų gerai, kad Tomo nėra. Paplojam. Ruošiant šventę, oi kiek reikalų yra. Kad vyrelis neišvarytų iš namų,
man padėjo geri kaimynai ir šaunus rėmėjai. Juk šventę norime švesti, ar norime? Už finansinę paramą norim padėkoti ūkininkams. Ar yra Rita? Nėra irgi. Ar yra Ritulė? O Ritulė, ateik. Už paramą šakočiais noriu padėkoti, nors matau nėra, bet visiems garsiai pasakysiu. Gediminui Venskui ir Aurimui Mikalauskui. Taip pat noriu padėkoti kaimynei Ramūnei už dovanėlės. Eikš, eikš. Ačiū už gėlytės ir nu, dar susimatysime. O dabar noriu paklausti, va, kuris sėdi ten prie tų stalų medinių, ar stalai ne per siauri, ar suolai ne per žemi? Tai paplokime stalų meistrui Robertui. Robertai, ateik čia. Čia parko šeimininkas, be jo nebuvo nei viena vinis, nei įkalta. Taip pat noriu padėkoti ir dainininkam, ir šokėjam, kad atvažiavo į mūsų kaimelį pašokti ir padainuoti. Kągi, ačiū Vidai, ačiū už tokį gražų ir išsamų rėmėjų ir visų gerų žmonių pristatymą. Dabar palei mūsų visą darbo tvarkę turėtų būti bendra nuotrauka ir arbatos gėrimas. Tad prašyčiau, mylėjai, kol mes dar gražus, visi kiti tokie puošę, gal stojam čia, nes turim tokių gražių fotografų, kurie mus turbūt įamžins visam laikui. Gal prie scenos trumpam susibėg? Nu, sakykit, kada galėsim pasiruošti, kada šipsuotis, kada ką, kas nors gal galit padėti. O, visi sukaupiam dėmesį. Nematau šypsenų, visiškai visi be šypsenų, kas čia ir, nu? Sakykit, augienė. Aš labai atsiprašau, jeigu du Joną yra, tai aš dar noriu pabandyti. Jis moka ne tik dainuot, bet ir kalbėti. Jo, mes Andrių norime vėl ir priimti. Kalbėti mes vis moka. O kad tai vyra padėti? Mes tinksim, aš nemus išnekyti. Žodis suteikiamas Jonui, Garždų garbės piliečiui. Labą dieną, gal taip reiktų sakyti tam gražiam suėjime.
O aš gal atsisveikinsiu katalikiškai, jeigu neužmiršiu, žinot, amžius ir dar esu ne savoj parapijoj. Čia bijau, kad paskui internete pamatys, kas sakys važinėjasi, kur ta šeimininkė yra. Kitais metais malonė noriu paprašyti ir pakviesti, kad savo kleboną pakviestumėt, jaunesnį. Tai jis yra Jokubavo klebonas ir čia yra Jokubavo parapija. Aš atvažiuodamas galvoju, kad čia dar keli metrai ir man priklauso. Tai taip jaučiuosi, ne tik svečio teisėmis, bet ir mažo šeimininko. Ką pasakyti, reikia pasidžiaugti, jau čia kelintą kartą būnu. Labai džiaugiuosi, kad čia šventė jau vidury vasaros yra, kad vaišinsimės, vaišinsities. Tik prašyčiau, kad nenusivaišintumėt. Į vakarą pusę aš po panoramos atvažiuosiu, kai per panoramą parodys, matysiu, kaip jūs atrodote. Todėl noriu palinkėti gražios popietės, gražaus pabendravimo, pabuvimo ir pasidžiaugti, kad vaiteliai turi didelę ateitį. Ne tik gražius namelius, pastogines, bet ir daug jaunimo. Todėl ir reikia tikėtis, kaip ir sako, kad mažas prieauglis yra mūsų tautoje, bet pagal vaitelius. Gal čia iš kur nors kitur iš Ketingos parvežė tų vaikų. Čia gal ne visi iš vaitelių yra. Todėl noriu linkėti tėveliam kantrybės ir kaip tik Žemaičių kalvarijoje vyksta atlaidai, baigėsi rytoj ir ten mūsų naujasis vyskupas Algirdas Jurevičius mūsų kunigus įpareigojo kartas nuo karto prisiminti tiek susitikimuose, tiek pamaldose šeimas, kuriuose auga jaunoji karta, kad jie neužmirštų, kad vaikam reikia ne tik duonos kasdienės, bet reikia ir tėvų palaiminimo, todėl ir dvasinių dalykų, todėl tėveliai jauskite tą gražią ir kilnią atsakomybę prieš Dievą, tėvynę ir jos ateitį. Gražaus vakaro, iki pasimatymo kitais metais. Ačiū labai. Ačiū, ačiū gerbamam klebonui, šaunu. Net lengviau pasidarė, jeigu ką. Gerbiamas klebonė, mes norim paprašyti, kad jūs neišeitume dar sekundėlę, nes norim jum įteikti tokią mini dovanėlę, kad parvežtumėt į kleboniją, pavaišintumėt visus, kad buvot vaiteliuose, kad užtikrintumėt, kad tikrai buvot vaiteliuose. Jūs gausit, jumis visi tiki, tikrai nežinos, kad... Ačiū labai, muzikantai nesutiko, tai buvau pasiruošęs muzikantą mokėti, bet atduosiu šeimininkiai. Ačiū labai. Jonai pasivedė. Va, kaip gyvenime būna. Ačiū, ačiū tikrai nuoširdžiai, ačiū klebonui ir tą patį instenciją noriu pakviesti mūsų seniūnijos atstovą, kuris atstovauja mus, kuris prižiūri mūsų tvarką, visą gerovę, visą būklę, kad tartų mums irgi taip pat žodį. Gerbiamas Vytautai, Vytautai, kviečiu į sceną. Paplojam, paplojam. Sveiki, vaiteliškai, sveiki. Atvykę, svečiai, dalyviai, nemokai ilgai kalbėti ir nesinorit, turbūt visi laukit linksmesnių renginių negu kalbų. Visi yra pasiryžę linksmintis, vis gyvenimą, džiaugti švente. Švenčių tikrai niekada nebūna per daug ir labai puiku, kad vaitelių bendruomenė Vida organizuoja tokią labai gražią šventę, gražią visiems malonę. Džiugu, kad ta šventė kiekvienais metais vis gražėja, didėja,
dalyvių skaičius, dalyja žmonių, didėja žmonių skaičius. Noriu tiesiog padėkoti seniūnaičiui, noriu padėkoti bendruomenėje Vidos asmenyje, nes tikrai, tikrai įdėta į šio šventės rengimą tiek pastangų, kad tikrai ne kiekvienas žmogus galėtų šitiek sugebėti. Nu. Ačiū, ačiū Vida ir labai malonu dalyvauti su šventėje. Ir seniūnijos vardu įteikiu šitą padėkos raštą, kuriame parašyta. Dauparų kvietinių seniūnija nuoširdžiai dėkoja Vidai Pilipavičienei už tradicijų kaimų bendruomenėje sukurti puoselėjimą, entuziazmą, širdingą darbą ir idėjas, organizuojant tradicinę liepų žydėjimų šventę. Tegul ąžuolai vaiteliuos, visada žaliuos. Ačiū Vytautai, Vytautai, nepabėgi dar sekundėlę, mes iš savo ruoštų taip pat norim jums lauknešėlį suruošę esam, kad iš liepų žydėjimo šventės parsineštumėt ir gerų jausmų, kvapų, idėjų ir viso kokiausių geriausių dalykų. Vytautai, čia jums arbatos liepžydžių ir medaus. Geros dienos. Mylėjai, padėkos ir pagiros nesibaigia. Noriu pakviesti vaitelių bendruomenės, neformalios bendruomenės, pabrėšiu, atstovus, komandą, porą žodžių. Gerbiama Vida ir Robertai, iš tikrųjų malonu, labai malonu čia būti. Jausmas geras, šilta, šilta širdy, ne kūnu. Tai tiesiog iš savo pusės noriu pasakyti labai didelį ačiū jums. Ačiū, tikrai nuo širdo ačiū už tai, ką darote, kad tai išliks ateities turbūt ir kartoms, ir visam kitam pasauliui, kuris bus po mūsų. Tęskit savo idėjas, darykim bendrom jėgom, suspauskim, o dabar, manau, gal Ramunė kažką irgi perskaitys, ką vaitelių bendruomenė yra paruošusi, ką norėtų pasakyti. Prašau. Mes paruošėme iš tikrųjų Vidai ir Robertui padėką bendruomenės vardu, kurioje parašyta Vidai ir Robertui Pilipavičiams už tradicijų išlaikymą, norą suburti bendrystėj bei neįkainojamą indėlį puoselėjant liepų žydėjimo šventę Vaitelių kaimo bendruomenė. Čia ačiū nuo visų jums abiems. Nu va. Vidutė, šiandien tavo žvaigždė. Robertai, tarp kitko, šita dovana yra su gėlė prasme, iš tikrųjų. Zitelė, gal tu tarsi kažkokį žodelį? Lašelis sakė prabangos. Vidai, ir lašelis prabangos. Taip, tik tiesiog prieš gaisrinis įrankis užgesint gaisrui šiai dienai. Robertai, ką norėjau paminėti, kad šita dovana jūsų šeimai yra su gilia prasme. Iš tikrųjų, tai šitas žiedų paukštynas yra, kad visą laiką jis žydėtų, kad visą laiką jis kvepėtų. Ir tu turėsi pasirūpinti jom, kai jos nuvis pakeis kitom, Robertai. O Vida turėsi visą laiką iš jom džiaugtis. Ačiū, mylėjai. Norėtumėm pakviesti sceną vardu Ema, jeigu aš neklystu, ar taip? Va, pareina mūsų Emutė. Paprašysim muzikantus grįžti nors vieną į savo būstinę. Ar galit kas nors mums padėti? Mylėjai,
Kaip ta arbata, norėjau paklausti, ar jau gavot arbatos, ar dar ne? Gavot, jau yra arbata. Tai tos liepos, kiek suprantu... Ačiū, mūtė, tu šaunuolė, palauk, sekundėlę palauk. Nu, brangiausia, tu nuostabi, tad va laikyk saldainį tau, gėlytė ir taip pat kolektyvas gero maisto tave vaišina, va ta, ačiū tau. Saulėč padangui, nebijok ilgis aukščiau. Dangu lygiuokis, dangu lygiuokis. Sugalvok, kas tave lydės. Kelyje, kur nieks nepardės. Kovoje su netikrais dievais. Dangu lygiuokis, žiūriu aukštyn. Bijok, kap
pražūsiu, žiūriu žemyn tenai per tamsu. Žiūriu aukštyn, bijau, ką pražūsiu, žiūriu žemyn tenai per tamsu. Pastiksim saulę, pastiksim saulę, pastiksim saulę. Sunku, tam saulė pasiekti svarbu. Gal įsižiūrėk visų į dangų lygiuokis, zangų lygiuokis. Nebijok būt kitokiu, man reikia tokių kaip tu. Nepaskęs pilkmoj vargų į dangų lygiuokis. Žiūriu aukštyn, bijau, ką pražūsiu. Žiūriu žemyn, tenai per tamsu. Žiūriu aukštyn, bijau, ką pražūsiu. Žiūriu žemyn, tenai per tamsu. Pastiksim saulę, pastiksim saulę, pastiksim saulę. Kvapą aš sapnuoju, viską praradau, dėl tavo žvilgsnio aš kilko aukščiau, čia juk kažkada mes buvom. Vėjas virš stogų, kaip anksčiau mus ne. Nelauktai šį saulėtą rytą tapom svetimi saiką kažkada. Užmėgsi, neatsitik žiemą.
kitą rytą tapom svetimi staiga kažkada. Aš gyvenu čia tarp tų liepų, tai man labai norisi apie liepas. Vasara įpusėjo, o mes dar nepailsėjom. Vis bėgam, skubam kažkur, pavaikščiokime šiandien po seną liepos alėją. Atgaivinkime kūną ir sielą žydinčių liepų kvapu. Aš čia visų žodžių savo neiškur nesu įsirašius ir va, ką eiliuoju, pati eiliuoju. Ir va, noriu ir dar apie liepas tokią dainą. Irgi savo kūrybos padainuoti jau. Oi, tu liepa, liepužė, Lietuvos medelį, ar žaliuosi mums tu vėl. Kaip praeitais meteliais, ar žaliuosi mums tuvė, kaip praeitais meteliais, oi tu liepa, liepužė. Čirškėti. Jam neduota gėduot lakštingalos balsu. Man skirta visa širdimi tėviškė mylėti. Su jumis noriu pasidalinti tuo džiaugsmu. O čia už vaitelių yra žvirblių kaimas, o iš ten dar tų žvirbliukų prilieks pas mus pačirkšt. Nu, nuostabu, nuostabu, Vita, mes nesitikėjom tokio solo čia užtraukėt, kad oi, oi, oi. Save
su tavimi kvėvo. Aš žinau, kad tik šiesa, kai ateis mūsų pabaiga. Bet tu vis nori bėt, vis pasislėpti, aš noriu su tavimi kvėvo. Prašau, tik prasitelkim man. Jeigu nori skristi, tai pakilk. Jeigu nori likti, apkambirim kartu. Tai jau tik kirdi. Pasilik, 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 pasilik. Laikas bėga, aš jaučiu, nebeliks man to jėgų. Mes gal klygo svetimi. Jeigu nori skristi, tai pakilk. Jeigu nori likti, apkambink kartu. Tai jau tik girdi. Jeigu nori laisvės, tai palik. Jeigu nori meilės, pasilik kartu. Tai jau tik girdi. Kai mes kartu, aš įskrendu. Kai mes kartu, aš gyvenu. Bet kas mūsų bus dabar, prašau, tik prasitarkim man. Aš girdžiu, nebirdžiu,
Ačiū. Ačiū, ačiū, ačiū labai, sekundėlę vieną. Mūsų dovanėlės, mūsų dovanėlės. Prašom, dar bučkis. Kiek šiandien tu bučkis? Jo, Vida mane informavo, kad turi kažkokią šiokią staigmeną. Mergaičių kolektyvą, kurį norėtų pati pristatyti. Prašau. Aš daugiau staigmeną savo vyrui dariau Robertui. Nes pakviečiau iš Vilniaus giminę mūtę su drauge padainuoti. Prašau, mergaitės. Stoviu aš prie medžio, kur kalbėjome kandai. O dabar čia kalba tik tai vėjas. Jėtus nuplovė mūsų paliktas pėdas. Laikas keičia spalvas, skuba lekia mūsų dienos į pagreitankinę. Aš norėčiau sulaikyti šiandien lietų danguje. Mūsų žvilgsniai susitiko, žodžiai skamba tyloje. Gal tai sapnas, o gal ir ne. Tapome tokie rimti, o gal net ir keisti. Kai pradėjome žiūrėti atgal, viskas, ką turėjom, pasiliko atmintį. Vardas, metai, jausmai, skuba lekia mūsų dienos, lyg pakeitintam kine. Aš norėčiau sulaikyti šiandien lietų danguje. Mūsų žvilgsniai susitiko, žodžiai skamba tyloje. Gal tai sapnas, o gal ir ne. Nuotraukose viskas pasilikę kaip tada. Tik tai garsaus juoko nebėra. Skuba lekia mūsų dienos, lyg pagreitintam kine. Aš norėčiau sulaikyti šiandien lietų danguje. Mūsų žvilgsniai susitiko, žodžiai skamba tyloje. Gal tai sapnas, o gal ir ne. Kur jau nematai,
Pylėlyje lietus, jau virsas langė, man primins, jog ir savo namus. Vaikystė, pasas pėdos, raukšlėk veidai, kurių jau nematai. Seni žaislai, padėti aukštai, savęs dar lauks ilgai. Nuostabu, iš tikrųjų nuostabu, mergaitės, ačiū jums labai, dovanėlės iš mūsų, prašom palaikyti, tuoj gėlytės. O jūs nuostabios, jūs nuostabios. Tu man šiandien pasisekė. Dar į sostinės nesitardus bučiavės mergaitės. Nu nesakyk, tu nežinau iš tikrųjų, neklausiu, iš kur jinai buvo. Labai, visiems patiko.